Sveiki, vaikų mityba vienas iš iššūkių, su kuriuo susiduria šiuolaikiniai tėvai. Jei mūsų vaikystėje tėvams buvo svarbu, ar mes, vaikai, esame pavalgę, šiuolaikiniai tėvai nori išmokyti sveikatai palankios mitybos pagrindų ir net kaip atsispirti tam gausiam skanėstų būriui. Todėl šiandien su manimi ryto studijoje yra dvi mamos, dvi kulinarinių knygų autorios, kurios sujungusios jėgas, pasikvietusios vaikų mylimą kakę makę, sukūrė bendrą nuostabų projektą. Indrė Trusovė. Sveiki. Labas. Ir Kristina Pišniukaitė Šimkienė. Sveiki. Sveiki. Tai pirmiausiai aš noriu pristatyti šitą projektą, kakė makė receptai, ir kreiptis į jūs, mėly žiūrovai. Jūs galite viso eterio metu rašyti komentarus, koks jūsų vaiko mėgstamiausias patiekalas, ir mes kitą dieną apdovanosime vieną ir padovanosime šią naują, ką tik iš leidyklos išleistą knygą. O dabar aš norėčiau jūsų pasiteirauti. Indre, gal jūs papasakosite plačiau apie šį projektą? Kaip tai gimė, kaip sugalvojate ir kaip apjungėte jėgas? Yra tokia nuostabi kakė makė, kuri ieškojo draugių, kurios padėtų išmokti sveikai maitintis, sveikatai palankiai maitintis. Bet kaip aš visada mėgstu pabrėžti, ir mano draugė ir kolegė Kristina mėgsta pabrėžti, kad būtų ir skaniai. Turbūt tai ir yra pagrindiniai tokie aspektai. Na ir gavome šį pasiūlymą, įvertinus turbūt mūsų didelius nuopilnus sveikos mitybos sektoriuje. Ir vaikus, kuriuos auginate. Taip, čia svarbiausia mūsų teisėjai. Na, jeigu rimtai, tai taip, kakės makės komanda, su kakė makė prieš akį, žinoma, pasiūlė mum ir mes sutikome. Man tai kilo klausimas toksai, galvo, o jūs dar prieš tai, kai rašėt knygą, sekėt vieną kitą socialiniuose tinkluose? Žinoma, mes ne tik sekėme vieną kitą, iš tiesų galbūt buvome pradžioje, na, kaip darbo kolegės tam tikras. Konkurentės, šiuo sakytum. Gal net ir konkurentės, bet nesumeluočiau pasakysi ir pavadinusi mus draugėmis. Kaip jūs, Kristina, reagavote išgirdusi idėją? Kartus, ne vienai, dar kartu. Ir dar ar su kakė makė, kuri apjungė visą šitą gražų projektą? Iš tiesų, tai pirmas tas įspūdis buvo, išgirdus idėją, buvo oho, įdomu, bet iš karto kilo ir daug klausimų įvairių. Tai pirmas dalykas, ką aš padariau, tai nusinčiau balsą žinutę Indrei, nes kaip ir sakiau, mes jau buvom draugės ir sakiau, ar matėjai, ar girdėjai tą laišką, jeigu nematėjai, varyk paskaityk ir ką manai. Nes iš tikrųjų, tai buvo taip, oho, kokia įdomi kitokia idėja ir ta pirma mintis, kad atrodo, kad Lietuvoje trūksta literatūros būtent tokios, nes yra daug tradicinių receptų knygų, kurias ir mes su Indre turime po tokią, bet būtent vaikams skirtos ir visai šeimai, na, jeigu ir yra, tai labai nedaug. Tai labai sudomino ir išgirdus Indres tokį pat entuziastingą atsakymą ilgai labai ir nesvarstam. Aš pokalbio pradžioje pradėjau, kad tėvams labai daug iššūkių yra su ta vaikų mityba. Ir Indrė, jūsų Amandai jau yra 7. Kokie yra iššūkiai? Atrodo, tokie tik tai salotos lapelius ten skabo ir valgo, jūs tokią mamą turi. Iš esmės, kai mama laukiasi, jos mytyba yra ypatingai svarbi, ar ne? Pati svarbiausia mamos mytyba yra iki pastojant. Kas man pačiai, kai studijavau, dietetika buvo labai nauja ir keista. Kol pastoji, kodėl? O pasirodo, kad mūsų mikrobiota visa susiformuoja nuo maisto, ar ne? Tai jau, kai vaikelis yra tavo pilve, tai jau jo visa tai formuojasi irgi iš to, ką tu turi. Tai ir produktai, kuriuos jisai po to mėgs ir taip toliau. Ir man natūraliai gavosi su Amanda, su vyresnėlė, kad aš sveikai maitinausi iki pastojant, neštumo metu kiek sveikata leido. Ir kaip iš vadovėlio, kaip tik šiandieną vat, per pietų su Kristina kalbėjom, kaip iš vadovėlio viskas valgė, jinai visus koktylius gėrė ir nebuvo jokios problemos ir man buvo labai lengva visiems patarimus dalinti. Ir staiga eina 6 metai, pareina vaikas mano iš lauko, aš cukinijų blynus iškepus, kaip ir jos mėgiamiausi. Iš ko čia? Sakau, cukinį. Aš nebemėgstu cukinijos. Dabar jinai nebemėgsta grybų, dabar jinai labai daug ko nebemėgsta. Ir man pačiai yra didelis iššūkis.
tai tenka slėpti, imtis kažkokių gudrybių. Nesumeluosiu, kakė makė irgi padeda. Sakau, matai, mamytės ir teto, sakau, receptai yra, va, reik daryti. O, nu gerai. A, jau kai kakė į makę. Nu, jeigu jau pasakė, tai... kakė makė, negi neklausys. Kristina, o pas jūs, jūsų benui beveik 2, tai norėčiau pasiteirauti labiau apie tą kūdikių mitybą. Prisimenu, kai laukiusi pirmosios, kai susilaukiau pirmosios, vieni buvo ten mitybos patarimai, antra kiti, paskui net ir su trečia buvo dar kiti. Ir tas primaitinimo ten procesas tikrai labai sudėtingas. Kokia jūsų kelionė buvo mitybos? Mūsų kelionė buvo tokia, kad primaitinimas prasidėjo taip standartiškai ganėtinai 6 mėnesių ir iš tiesų buvau apdovanota, taip galėčiau pasakyti, labai valgių vaikų, labai labai pasisekė, nes jisai valgė visas tas tyrelių stadijoje. Mes pasirinkome, nes dabar labai madingas ir kitas primaitinimo būdas gabaliukais ar ne, tai mes pasirinkome tą tyrelių klasikinį variantą, tai jisai valgė viską iš eilės, tai dėl to man irgi buvo kaip ir Indrei labai lengva sakyti, kad oi, tai čia šiandien batatai, brokoli ir cukinijos. Ir viskas vaikui puikiai tinka. Dabar jau artėjant link antro gimtadienio, pas mus nors vaikų amžiaus skirtumas nemažas, bet matau, sugrįžom į tą pačią stadiją dabar, kad jis jau suprato, kas yra skanu ir kas yra neskanu. Ir kai jisai valgo kažką, kas ne jo skonio, tai jis ir jau nevalgo, atsisako. Ir tikrai būna tokių vakarienių, kur aš prigaminu, atrodo ir sveikai, ir lyg jam tikrai turėtų patikti, na, tokia įsitikinusi savo sėkme prie stalo, o pasirodo, kad ne, ir tada verdi tą pagalbinę dešrelę, kuri dėl visako visada šaldytuve yra padėta. Būna ir taip. Būna ir taip, ir dešrelės būna. Būna ir taip, tikrai, tikrai taip. Taip, taip. Tikrai būna ir baisiau negu dešrelės. Ai, tai čia nėra, nereikia žiūrovams įsivaizduoti, kad jau jūsų vaikai, tai jau tobulai viską valgo, čia viskas tobulai. Nei mūsų vaikai, nei mes pačios tikrai tobulai nevalgom ir galbūt tiesiog stengiamės dažniau, kad tai būtų kuo įvairiau, kuo maistingiau, bet sveika mityba labai norisi pasakyti tiek šitos knygos receptuose, tiek mūsų su Indre knygų ir tinklaraščių receptuose. Yra toksai dalykas, kad žmonės labai netinkamai įsivaizduoja, kad sveika mityba tai jau tik tam tikrų būdų ruošti, tik sveiki produktai, kaip pateiksiu pavyzdį, ten garinta vištienos krūtinėlė ir šalia garinti brokoliai. Tai reikia suprasti, kad toks patiekalas, nu, jis niekam nebus skanus, nei vaikui, nei suaugusiam. Tai jeigu yra visa puokštė daržovių recepte, viso grūdo kruopų, ankštinių ir dar tame šaukštas sojos ar šaukštelis cukraus ar medaus, tam, kad apjungti visą tai į skanų patiekalą, tai vis tiek tai yra laimėjimas, nes finale tu suvalgai tikrai daugiau naudingų dalykų negu tų žalingų. Tai nereikėtų tikėtis, kad skaniai pagaminsi tik ten jau be nieko, nieko, nieko. Vis tiek reikia atrasti tą teisingą santykį, turbūt sveikų ir nesveikų. Apskritai, aš pentrinčiau, kad tobulybės nėra. Ji neegzistuoja nei vienoje virtuvėje. Mano pačios ir draugų, ir kolegų tarp yra ir treneriai, ir dietologai. Pas nieką nėra kažkokio, kad tik salotos lapai, visi suvalgo kažko. Ir kiek aš pati iš klientų pastebiu, jeigu tik žmogus turi labai rimtus, stiprius tokius nusistatymus, kad jau duonos ten baltos riekutė, jau niekada ne, jisai niekada nepakeis savo mitybos į sveikatai palankę. Tobulybės ieškojimas niekada niekur nenuveda. Tik atgal. Taip, tai kaip, ką reikėtų imti iš tikrųjų gaminti vaikams, ką ir kaip gaminti, net nežinau, ar būdas, kad tas maistas būtų kuo įvairesnis? Na tai jeigu mes net paimsime įvairiausių daržovių, kažkokios tai vištienos, padarysim tą pačią mišrainę ir jeigu įdėsim majonezo šaukštelį, paraskėsim jį ten su graikišku jogurtu ar ne, kažkokio prieskonio įdėsim. Kaip Kristina ir sakė, tai bus ypatingai sveikatai palanku, maistinga ir nieko tokio, kad ten tas lašiukas bus kažkoks. Kaip ir knygoje yra receptų, kur yra ir baltos duonos, yra ir krabų lazdelė ir nieko tokio čia nėra absoliučiai nieko blogo, nereikia ieškoti kažko, ko nėra. Tiesiog nėra. Nu, nėra. Kadangi knyga tik tai dabar dar pasirodė ir aš prisipažinsiu tikrai, va dabar prieš laidą tik pirmą kartą ir pavarčiau, jinai yra rašoma, kad yra skirta šeimai, ne vaikams, kaip ir kakė makė, atrodo, kad jau čia vaikams ta knyga, taip. Ne tėčiams, mamoms. Kristina, kaip čia, kam jinai ir skirta?
knyga yra iš esmės skirta šeimai, bet visgi labiausiai tam mažajam skaitytojui ir kakės makės gerbėjui, pavadinkim. Kodėl šeimai? Nes kodėl nesaugusiam žmonėms? Pradėkim nuo to. Mes saugę puikiai žinome, kaip turi atrodyti sveika mityba, kodėl reikia valgyti daugiau daržovių. Mes tai puikiai žinome, suprantame, turime daug literatūros, daug šaltinių ir galime laisvai taip ir elgtis, jeigu tik turime noro. Vaikai to tarpu, na, sunku, mums su Indre būtų sunku jiems perteikti informaciją, jiems patinkamą, suprantamą formą. Tai tiesiog sujungus tas jėgas mūsų žinių ir kakės makės kaip personažo, kurį vaikai myli, juo pasitikė, jiems jisai įdomus, sujungus tas jėgas mes ir perteikėme informaciją iš esmės mažiesiems, bet dėl to knygoje ir yra pirmiausia teorinė dalis, kuri paaiškina, tai kodėl tas daržovės valgyti, kodėl brokolis yra įdomus ar kažkokia kita daržovė, kaip saugiai elgtis virtuvėje, kaip mes galime padėti tėvams, koks yra stalo etiketas. Tai visų pirma, apžvelgus tą teorinę dalį, mes perėjom ir prie receptų dalies, o jie jau yra skirti. Receptai yra tokie, kad patiktų visai šeimai, o pati gamyba, jinai yra ganėtinai paprasta, bet visgi per sudėtinga mažiausiams, nes reikia vis tiek, reikia ir iškepti, ir išvirti. Tai tobuliausia yra, jeigu šios knygos receptus gamintų tėveliai kartu su vaikais. Ten yra tikrai daug užduočių, kurios yra pajėgus atlikti mažieji, su tėvų priežiūra ir pagalba, ir kažkokiam, kur pakepa ar ne, ir tas pavojingas tokias užduotis supjausto, padaro vyresni. Tai va, tai iš esmės tai yra ir galėtų būti graži tradicija laisvalaikio, kokybiško laiko praleidimo kartu forma, tiesiog tas gaminimas kartu. Bet aišku, mes iš karto tėvelių atsiprašome už tą betvarkę, kuri tikrai bus, bet manau, kad tiek žibančios vaikų akys, tiek kai jie skaniai valgo patys, pagaminę tą patį, gal daug skaniau, negu kai tik mama atrodo tą patį paduotų ar tėtis, tai viską atperka. O kaip skirstėtės, kokius receptus, kaip atrinkote, kokius receptus ten įdėti, Indre? Nežinau, dalinotės progas, ingredientus? Na, tai tiesiog nusprendėme, kiek ko turėtų būti, tokius optimalius turbūt variantus. Ir pasidalinom kažkaip labai, pasidalinome maždaug per pus ir kiekviena buvom atsakinga už savo dalį, nes tiek Indra turi savo stilistiką, savo braižą, pakraipą, tiek ir aš. Ir jau viena į kitos sferą nišą mes per daug ir nesikišame. Indra pasidalino kaip mitybos specialistė, pasidalino labiau jau daržovių naudos dalykais, visais tais dalykais. Aš pasidalinau iš savo srities labiau, o receptus tai kūrėme tiesiog, kad atitiktų mūsų nuspręstas turinio kategorijas, pasidalinome per pus ir Indra pasidalino savo geriausiais receptais tinkamais vaikams, o aš savo. Tai Indra, išduokit, tai koks jūsų šeimos favoritas iš tų receptų? Net nežinau, ar čia esančių, ar bendrai? Iš esmės, net su vyru diskutavom, kuris būtų tas pats fainiausias. Ir galvojau, turbūt varškėčiai, nes labai mėgstam visi varškėčius. Po to prisiminiau, kaip skaniai vaikai valgė žalios spalvos tokius duonos pirštelius, kur pažalėlė iš pykčio, kaip kakė vakė sako. Ir atrodo ir tas, ir tas, ir tas. Drąsiai pasakysiu ir gal net taip mandrai, jeigu galima taip sakyti. Labai geri yra visi receptai. Manau, tiek mano, tiek ne Kristinas. Nekukliai. Bet viena kitos receptus? Taip, bandėm. Gal kokių bet klaidų? Galiu pasakyti, iš mano, pavyzdžiui, ką įvertino kiemo vaikai labiausiai, tai buvo obuoliukas šokolade. Nes ant tokio pagaliuko. Jau net ir taip paprasta, taip greitai. Matai, ir net ne vaikams patinka. Todėl ir šeimai. Iš tikrųjų. O mažiukams ar bus tokiems kaip Benas? Tokių receptų? Iš esmės, visus receptus, pavyzdžiui, kai aš juos gaminu, fotografavau, tai tikrai kaip fotografuoju maisto, nenupurškiu visokiam maistiniam alyvom. Gaila. Norisi tikrai suvalgyti.
Tai viską valgėme mes kartu. Aš kažkaip laikausi tokios politikos, kad mes valgome kartu, žinoma, kažkiek adaptuota pagal kiekvieno pomėgius ir galimybės. Na, ten aštriai vaikui neduodu, bet kadangi tai yra vaikams skirti receptai, tai ar 2 nepilnai metų vaikas, ar 6 metų jau jų mityba gali atrodyti ganėtinai panašiai. Tai tikrai viską Benas valgė. Ar jam viskas patiko? Na, čia kitas klausimas, nes jisai šiaip dabar yra tokiai savotiškoj mytybos stadijoje. Krizėje. Taip, pavadinkime tai krizę, tai kaip kas. Žinau, kad pastebėjau, kad ir receptų pavadinimai yra tokie įdomesni padaryti, kad ne šiaip tenais, o Indrė, gal papasakosit plačiau. Galiu pasakyti, kad mum abiem turbūt su Kristina buvo didelis iššūkis kalbėti vaikam. Vaikų kalba, nes mes vis dėlto kalbame daugiau suaugusiam žmogui. Taip. Ir tikrai nebuvo lengva įsivaizduoti, kaip tai turėtų atrodyti, bet galim padėkoti nuostabiai Kakės Makės visai komandai, kuri vat, šitaip gražiai viską. Kuri mūsų žodžius perfrazavo į vaikų kalbą. Į vaikų kalbą, taip. Jūroje nepasiklydusios žuvies keksiukai. Labai taip pat iš karto. Ir man, pavyzdžiui, irgi labai patiko, iš tiesų, taip kaip mes nusintėme tuos receptus leidyklai ir kaip galiausiai jie atrodo, žinoma, receptas išlikęs tas pats, bet tai kaip jis aprašytas, kažkokie smagus netvarkos nykštuko komentarai, galų gale pirmojų asmenių Kakės Makės parašyti receptai, kur, o aš dariau štai taip ir taip, ar ne, kur atrodo net norisi skaityti tą jos intonaciją, tai už tai mes galiu tik paantrinti Indrei, esame labai labai dėkingi Kakės Makės komandai, tikriems profesionalams, kurie išmano savo darbą, tai mes su Indre darėme savo darbą, o jie puikiai atliko savo. Aš primenu žiūrovams, kad rašykite komentaruose savo mėgstamiausią vaiko patiekalą ir vienam padovanosime šią naują knygelę. Kalbame toliau apie iššūkius, atrodo, čia visiems taip labai smagu. O kai nevalgo vaikas, o ką daryti? Ir tas neskanu, ir tas nepatinka, viskas atsisakinėja, mano vaikas nieko nevalgo. Indre, ką tada daryti? Mano nuomonė, pirmiausia, reikia ieškoti priežasties, be abejo, kodėl taip yra. Kaip prieš tai sakiau, kad mano dukra dabar nevalgo, ar ne. Labai greitai išsiaiškinom, kodėl taip yra. Tai yra kiemas, yra draugės, draugai ir jie kalbasi apie viską. Pas mus labai graži artima kaiminystė. Tai vieną dieną pas mane vaikai valgo, kitą dieną pas kaimynę ir jas girdi. Aš tai nemėgstu grybų, aš tai nemėgstu cukinijos, aš tai to nemėgstu. Ir vaikai kopijuoja. Tai aš supratau tą faktą, kad mano dukra nevalgo dabar to, ko nevalgo kai kurios jos draugės. Tai aišku, man jau yra lengviau, nes na, jinai jau didelė mergaitė, jai 7 jau yra. Tai aš galiu kalbėtis, mes susitarėm, kad jeigu tu nori eiti į lauką, tai tu turėsi kaip ir pavalgyti viską, ką jau čia mama pridarė. Tai tiesiog aš manau, jeigu vaikas yra sukalbamas, tai reikia kuo daugiau kalbėti. Pats pagrindinis ir svarbiausias dalykas yra būti pavyzdžiu, nes nėra nieko baisiau. Pati iš savo darbo patirties galiu pasakyti, kad būna skambina mama. Reikia pagalbos, reikia sūnui numesti svorio. Nu, tai kiek sūnui metų? 8, sveria ten tiek ir tiek. Vat. Labai blogai valgo, labai, o sakau, kaip jūs valgot? Nu, tai mes visą šeimą valgom, bet va, mes su vyru svorio problemų neturime, va, sūnus turite, ar jūs galėtumėt sudaryti mitybos planą? Sakau, šeimai? Ne, sūnui. Tai kaip sakau, jūs įsivaizduojat, kad jūs sėdite, valgote, nežinau, kugelį, koldūnus ar ką ten mėgstat, ir jisai valgys cukinijų blinelius? Mhm. Taip nebus. Jeigu taip ir bus, tai mes po to pas psichologą labai gražiai vesime tą vaiką. Tai aš visada ir sakau, aš dirbu tik su suaugusiais. Vienareikšmiškai tik. Ir manęs klausia, kodėl nedirbi su vaikais, nes nuo suaugusių viskas prasideda. Jeigu suaugusiai maitinsis sveikatai subalansuotai ir rodys gerą pavyzdį, 90%, kad ir tas vaikas valgys gerai. Nereikia, kaip prieš tai minėjau, irgi ieškoti kažkokių nebūtų tobulybių ir įsivaizduoti, kad su vaštiniu padarysi salotos lapas, pomidoras, vištienos krūtinėlį ir vėl salotos lapas. Taip nebus, nevalgys nei ta mama, nei tas vaikas. Tai tiesiog ieškoti kažkokių alternatyvų, netingėti, pažaisti, paeksperimentuoti.
įsigyti gerų knygų arba tinklaraščių sekti tinkamus, ar ne, nes tikrai pati su Kristinos ir draugė ir kolegė ir gerbėja yra, manau, pas mus abi tikrai labai daug gerų idėjų, kaip padaryti skaniai ir sveikai. Ir visai šeimai. Ne savo, ne tai, kad tu mėgsti, o galvoti apie visus. Tai neužsiciklinti, kaip čia, jeigu galima tai pasakyti, su tais kotletais vien tik tai, mėsos kepsnys, o nepabandyti. Tas pats kotletas, jeigu mes darysime, įdėsim brokolį sutarkuotą, morką, cukiniją, visko galim, net sėklų, riešutų, įvairovė yra didžiulė, reikia tiesiog šiek tiek netingėti, na, jeigu turim tą nevalgiuką, tą sunkiau valgantį vaiką. Tai šiek tiek darbelio įdėkim, bent savaitgaliais, aš suprantu, mokykla, darželis, kitas pasaulis, bet bent kažkokių užkandžių, sudominti, kažką pažadėti, jeigu vaikas ten kažkokių žaidimą nori, sakyti, vat paragauk, tu su manim dabar žaidžiam kavinėm, pavalgom ten obuoliukų ir tada eisim žaisti su kompiuteriu, knyga ar su kuo tik tai nori, tai tiesiog reikia šiek tiek, nu, netingėti, tai yra darbas. Ir norėčiau papildyti, kad iš tiesų jau turim pirmus atsiliepimus iš knygai įsigijusių žmonių. Tai man atrodo, kad labai geras patarimas yra iš tiesų įtraukti vaiką į gamybos veiklą ar netgi pilnai leisti jam pagaminti, na, kiek įmanoma, nes tikrai turime atsiliepimus iš jau išbandžiusių, kad visų pirma vaikas pavartęs, sakykime, šią knygą, jisai pats išsirenka, jisai klijuoja lapukus, jisai eina į parduotuvę, jisai apsiperka reikiamus produktus, jisai supranta, kaip tada iš to pirktinio gaunasi visai kita tekstūra. Ir pats pagaminęs, tikrai turėjom jau ne vieną tokį atsiliepimą, kad net didžiausias nevalgiukas, kuris turėjo ten 2-3 mėgstamus patiekalus, jisai valgo viską, ką jisai pagamino. Tai galbūt, kad ir kiek tai kainuoja laiko, kad ir kiek tai kainuoja nervų, kad ir reikės po to tvarkytis. Bet įsivertinkim, ko gero, kas toje situacijoje ir tame etape yra svarbiau ir leiskime jiems įsitraukti. Tada jiems įdomu ir kažkaip magiškai skaniau. Ir dar šita tema turbūt pati tokia mūsų artimiausia ir įdomiausia ir neišsemama. Neieškokit ir neįsivaizduokit, kad dabar kasdien tai reikės daryti. Nes tai irgi labai blogai. Nereikia užsibrėžti tokių nežemiškų tikslų. Dabar kiekvieną dieną gaminsiu po vieną patiekalą. Ir po tada... kokį vieną, po tris, keturis. Taip, po tris, keturis ir po to gaunasi... Žingsneliais. Taip. Mažai žingsneliais, mažom integracijom. Baigėsi jūsų tradicinis aliejus, nusiperkat kažkokį sveikesnį aliejų. Baigėsi makaronai, nusiperkam kažkokius sveikesnius, galbūt avinžirnių miltų makaronus. Baigėsi kažkokios kruopos mėgstamus. Nu, pabandykim bolivinę balandą. Tiesiog tokiais mažai žingsneliais ir o tuomet jau tai tampa tiesiog vienas įpročius pakeičia kiti. Nereik taip daryti tokio iš karto maksimalaus pokyčio. Nuo pirmadienio. Taip, nes patys žinom, kad nuo pirmadienio neveikia. Neveikia. Veikia tik maži žingsneliai. O dar su vaikais? Tuo labiau. Tuo labiau. Padarykim sekmadienio pusryčiai, nuo šiol, kad... Kakės makės, iš kakės makės knygos. Kad ir te būnė tai pirmoji pagalba ar kažkoks užvedimas ant teisingo kelio. Kristina, jūsų tinklaraštyje labai daug receptų netoleruojantiems kai kurių maisto produktų, jūs mėgstat pakeisti ir taip įdomiai pateikti. Yra daug tėvų, kurie susiduria su vaikų alergijomis ir jiems yra daug iššūkių pakeisti. Ar kažkiek šitoj knygoje, ar bendrai patarimų galėtumėt jiems duoti? Iš tiesų, taip, kadangi pati buvau susidūrusi su šiomis sveikatos problemomis, tai labai iš arti susidūriau su tą situaciją ir Lietuvoje ne tiek daug kas apie tai kalba, todėl ypatingai dažnai, kai tik žmogus gauna kažkokią alergijos ar netoleravimo diagnozę, supanikavęs rašo man, Kristina Gelbek, ką man dabar daryti. Tai visų pirma, norisi nuraminti. Pirmiausia, norisi nuraminti ir pasakyti, net jeigu jūs negalite nuo šiol ar jūs, ar jūsų vaikas, ar visa šeima negali valgyti vieno ar kelių kategorijų produktų, kur atrodo, Jėzau, jų kasdien valgydavom. Tikrai pirminė reakcija yra tokia, bet kai jinai praeina, tu supranti, kad viskas iš tiesų yra labai paprasta ir tais pačiais mažais žingsneliais viskas, ką reikia padaryti, tai yra pirmiausia šiek tiek įsigilinti, paskaityti, surasti alternatyvas, po truputėlį tas alternatyvas įsigyti, tai yra savo spinteles virtuvės pritaikyti pagal tą netoleravimą ir naują mitybą.
ir viskas, ir duoti savo laiko. Taip bus keli prisvilę blynai, taip neiškils piragas be gliuteno 1, 2, 3 kartus, bet po poros mėnesių tikrai susiformuos nauji įpročiai, bus išmokta gyventi su naujais produktais ir tiesiog net pamirši, kad buvo kažkada kitaip. Tai jeigu kažkas su to susidurėte, noriu pirmiausia pasakyti, ne pasaulio pabaiga ir tikrai viskas bus gerai. Šiek tiek savo laiko, šiek tiek kantrybės, šiek tiek darbo ir bus viskas puikiai. Tai ar galima viską, gerai, taip jau paimsim globaliai, ar galima viską pakeisti ir visus produktus, visus patiekalus pasigaminti, kuriuos mėgote iki alergijos ir po? Iš esmės galima, tačiau klaidinga tikėtis to paties rezultato. Ir labai dažnai aš vėlgi sulaukiu, gelbėkit, man joks pyragas nesigauna taip skaniai be miltų, kiaušinių ir pieno. Taip, tau nesigaus tas pyragas toks skanus, faktas, bet tu gali pagaminti nuostabius energijos batonėlius iš riešutų sviesto ir avižų ir riešutų ir džiovintų vaisių, kurie yra visiškai kitoks desertas, tai nėra pyragas, bet jis yra pirma, daug palankesnis sveikatai, antra, jis tinka tavo dabartiniai mitybai ir tai, ko tau reikia. Tai tiesiog galbūt man, aš mėgstu sakyti, kad neverta ieškoti tos tiesioginės alternatyvos ir sukurti tą kugelį ten ar kažką, nors tu ką, tokį patį skanų. Ne, geriau tiesiog atraskim kitus naujus patiekalus, jie nemažiau skanus, jie tiesiog kitokie. Indrė, dabar dar pagalvojau, kad tarp Amandos ir jaunėlio Deno tai yra didelis amžiaus skirtumas. Taip, 6 metai. Tai dabar kiek tu jūs patiekalų gaminate namuose? Jie valgo abu tą patį. Tą patį? Mano Amanda nuo 9 mėnesių pradėjo valgyti tą patį, ką mes. Denas dar anksčiau. Taip, jisai visiškai atsisakė košių. Ne. Be abejo, tiesiog... Geras dalykas yra tas, kad aš nemėgstu sūraus maisto, mano vyras nemėgsta sūraus maisto, natūraliai mūsų dukra nemėgsta, kaip vyro mama visada juokiasi, sako, dariau valgyti, man atrodo, sako, druskos trūksta, bet tada prisiminiau, egi, aš vis be druskos valgo. Tai va, tai tiesiog, aišku, kaip ir Kristina sakė, nedarai ten kažko aštriai. Kažkokius jalapenus, jeigu ant načios vyrui dedu, tai dukrai ir sūnui nededu. Bet iš esmės taip, jie būdų dabar jau valgo tą patį. Būna kartais daugiau vargo aš turiu, žinokit, su savim, negu su vaikais. Nes aš daug ko netoleruoju, daug kas manęs skanu, daug ko aš negaliu valgyti, po to aš naktį blogai miegu ir taip toliau. Taip pas mane yra tie, taip mytyba į gyvenimą, nes aš labai sunki virtuviai. Bet viskas yra sutvarkama, atrandi tos būdus, kepi vištieną, kažkam padažiuko padarai, kažkam daržovių daugiau papjaustai. Iš esmės gamini tą patį, tiesiog po to jau išskirstai. Kam pablogini, kam pagerini. Kam pagal žodžiu amžių, pomėgius. Tai jūs irgi dabar taip prisina? Taip, mes irgi taip pat, kad trūksta vieno vaiko, va, iki tokio komplekto. Taip. Negalvokit nieko, čia nebuvo joks pranešimas, jeigu ką. Tai va. Bet jo, mes irgi gaminam tiesiog, adaptuoji kiekvienam pagal, jau žinai vis tiek, kaip kuris mėgsta ir kažkam kažko atimi, kažkam kažko pridedi, bet iš esmės patiekalas kaip ir tas pats. Gerai, pabaigai, auksinis patarimas jūsų gamyboje. Gal reikia turėti kažkokį ten labai prietaisą, gal kokį nors produktą, arba dar kažką, tai nuo Indrės žiūri, nuo Indrės pradėsiu. Atsipalaiduoti, nebijoti suklysti, nebijoti bandyti. Ragauti. Gaminat? Taip, nebijoti, tiesiog aš manau, labai dažnai žmonės bijo. Aš tiesiog aš čia nemanau, iš tiesą sakant, to gaunu tokią žinutę, išsiekėjau. Taip skaniai atrodo ten troškinys, piragas, bet aš tai bijau, man nesigaus, mano šeima nevalgys. Tai reik pabandyti, kaip tu žinai, kad tau nesigaus ar nevalgys, jeigu tu nebandėjai. Aš vis tik tai vis tiek manau, kad didžiausia problema yra ta, kad mes bijome eksperimentuoti virtuvėje, mes bijome padaryti kažką naujo ir dar, ką moteris labai dažnai, dažniausiai moteris šio tokį stereotipą paėmiau, pasako šeimai vyrui, nuo šiol mes maitinsime sveikai. Ir jau čia yra blogai. Ir jis tada atsiverčia tą mitybos programėlę maistosi. Ir tada ką begamintum, jeigu tau vyrui pasakėjai ar tam vyresniam vaikam, kad čia bus sveikai, tai jau yra...
Tai nereikia sakyti, padarei, ragauji, bandai. Nuo šiol mes valgysim pagal kakę makę. Va, taip galima sakyti. Taip galima sakyti. Taip galima. Kristina, koks jūsų būtų patarimas? Visų pirma, tai pritarčiau Indrai, taip tas nebijojimas, žengti tiesiog žingsnį nuo savo įprastų įpročių. Bet gal dar norėtųsi tokį pasakyti, kad paversti bendrus valgymus, pusryčius, vakarienės maža tradicija gražia, maža švente, kai visi susitinkame prie stalo, be jokių ten prietaisų, be nieko ir nesvarbu, ar tą dieną ant stalo ypatingai sveikatai palanki sriuba, ar tą dieną pas mus picos, ar tiesiog koldūnai išvirtinės, nespėjom, bet pabūkim kartu ir pasimėgaukim, kad apskritai ant mūsų stalo kažkas yra. Labai gražus palinkėjimas. Primenu žiūrovai, kad vis dar galite rašyti. Palauksime iki rytojaus. Rašykite komentarus, ką mėgsta valgyti jūsų vaikai ir padovanosime šią naują receptų knygą, su kurios autorėmis šiandieną ir bendravome. Ačiū labai, Indrė, jums už pokalbį. Ačiū, Kristina. Ačiū labai. Tikiuosi, kad šitas projektas jūsų ne paskutinis. Jūs, atvirai sakau, labai derat vieną kitą. Man atrodo, ne pirmas ir tikrai ne paskutinis. Labai labai smagu. Tikėsimės. O daugiau naujienų auginantiems vaikus siūlau ieškoti LRytas LT portale rubrikoje Tėvams. Sudie.